Kas sunkiau, numirti ar likti gyvam? Atsakymas į šį klausimą bene vienintelis. Niekad nekėlė man abejonių. Aš norėjau gyventi. Norėjau matyti, kaip auga brolis. Norėjau vėl išvysti Lietuvą. Vėl traukti į save po langų žydinčių pakalnučių aromatą. Norėjau tapyti laukuose. Sibire te buvo dvi išeitys. Sėkmė išgyventi. Nelaimė numirti. Aš norėjau gyventi. Troškau išlikti.